Dar norėčiau paklausti, jūs esate fantastiška moteris. Ačiū. Daugelis žmonių įpratę matyti vyrus dirigentus. Kaip jūs jaučiatės šiame mačo vyriškame pasaulyje? Niekada apie tai negalvoju. Žmonės visada to manęs klausia. Koks jausmas būti dirigente moterimi? Nežinau, niekada nebuvau dirigentas vyras. Negaliu lyginti. Žinau, kad tai neįprasta. Į moterį žmonės reaguoja su dideliu smalsumu. Matosi ilgi gražūs plaukai. Bet vis dėlto, graži figūra visai kas kita nei vyras dirigentas. Iš nugaros kitaip atrodo, juokauju. Bet žinote, tiesiog stengiuosi apie tai negalvoti. Tai energijos švaistimas. Tiesiog susikoncentruoju į muziką. Basta.